mano dabartinis pranešimas orientuosis į vieną turto klasę, tai yra akcijas. Ir aš kaip visada prieš pranešimą bandau užduoti vieną klausimą, kartais užduodu daugiau klausimų. Noriu paklausti, kiek iš čia esančių investuoja šiuo metu į Rusijos akcijas? Jeigu galit, kilstelkit ranką. Drąsiau, vienas žmogus. Supratau. Tai pranešimas turės būti įdomus. Tai pranešimas susidės iš esmės iš 3 dalių. Pakalbėsime apie tai, kokioje situacijoje šiuo metu yra pasaulio akcijos. Lukas kažkiek apžvelgia tai, bet bus šiek tiek plačiau. Pakalbėsim apie tai, kaip mes galim šiuo metu palyginti išsivyščiusias rinkas ir besivystančias akcijų rinkas. Rusijos akcijos priskiriamos prie besivystančių rinkų. Ir kokie regionai bei kokios konkrečiai šalys šiuo metu yra vertinamos pigiai ir brangiai. Nes natūralu, jeigu mes kažkur norim investuoti, dažniausiai mes turėtume orientuotis į tai, kas yra pigu, nes dažniausiai tas turtas, kuris yra pigus, ilgainiui jis generuoja didesnį grąžą. Tai pirmas mano paveiksliukas, kurį aš noriu jums parodyti, yra pasaulio akcijų indeksas. Tikiuosi visi matot. Anksčiau visada rodydavom JAF akcijų indeksą, S&P 500, porą kartų gavom iš dalyvių, sako, kiek jūs galite rodyti tą patį grafiką, atsibodau, tai galiausiai nusprendėm parodyti pasaulio akcijas. Čia yra pusės amžiaus istorija. Nežinau, kas yra matęs, kas yra analizavęs šitą grafiką. Iš esmės, ką mes matome, pirmas dalykas, per 50 metų nebuvo nei vieno pasaulinio karo, tai yra pliusas. Bet buvo daug įvairiausių situacijų. Buvo ekonomikos augimas, lėtėjimas, buvo krizių, Lotynų Amerikos krizė, Rusijos krizė, daug įvairių dalykų. Per visą šitą laikotarpį vidutinė metinė grąža, jeigu jūs investavote į pasaulio akcijų krepšelį, buvo 9,5%. Spręskite čia daug ar mažai, nežinau. Bendrai, kalbant apie rizikingas turto klasės, 10% ilgainiui yra normali grąža. Bet jeigu mes bandytume pjaustyti šitą grafiką periodais, mes pamatytume, kad, tarkim, pirmi 5 metai šitoj skaidriai buvo prastesni. Tada nuo 80 iki 2000 metų iš esmės buvo vadinamas aukso amžius finansų pasaulyje, akcijų rinkose. Per tą laikotarpį vidutinė metinė grąža investuojant į akcijas siekia kažkur 16-17%. Tai vėlgi įsivaizduokit, 20 metų jūs investuojat, realiai nieko nedarot, perkat visą rinką, uždirba 16% ir kokie jūsų lūkesčiai susiformuoja. Natūralu, kad tai tęstis turėtų ir toliau, nes 20 metų negali būti tiesiog taip vienas kažkoks išimtinis atvejis, tai tampa normalu. Bet kas gavosi, nuo 2000 metų iš esmės įvyko 2 rimtos krizės, per kurias 2 kartus akcijos pasikoregavo 50%. Ir iš esmės, šiai dienai, nuo 2000 metų ta situacija yra šiek tiek geresnė, bet nėra stebuklingai geresnė. Tai vienas dalykas, ką jūs matot, grąža 9,5 vidurkis, bet buvo tam tikri periodai geresni, blogesni, geresni, blogesni. Ir jau turbūt pastebėjot, kad kaip metų laikai keičiasi, po žiemos ateina pavasaris, vasara, taip ir finansų pasaulyje po geresnio periodo ateina blogesnis, po blogesnio ateina geresnis. Tai mes neturėtume tikėtis, kad po blogai bus dar blogiau, o kad po labai gerai bus dar geriau. Tai nėra natūralu. Tai čia vienas dalykas, ką norėjau pastebėti. Kitas dalykas, 2014 metų pradžioj vidury mums teko daryti labai panašų pranešimą apie akcijas. Tuo metu klausimas buvo maždaug toks, kiek gali brangti, ar gal jau užteks. Ir tuo metu, 2014 metų vidury, mes pateikėm vieną paprastą grafiką, kuris iš esmės šiek tiek, vadinkim, perspėjo apie galimas rizikas. Grafikas buvo labai paprastas, tai jisai simbolizuoja iš esmės 5 metų akcijų pokytį. Ta prasme, šitą liniją jinai simbolizuoja, kiek prieš tai buvusius 5 metus akcijos pabrango. Kartais be abejo jos netgi minusą sugeneruoja, kaip nekeista, jeigu kas nežinojo, tai žinokit. Ir 2014 metų pradžioje, jeigu jūs investavo 9 metų pradžioje ir išlaikėt tą investiciją iki 14 metų pradžios, vidutinė metinė grąža siekia apie 20%. Tai tiesiog elementariai šitas skaičius, iš esmės jisai simbolizavo apie tai, kad akcijų rinka šiek tiek užbėgo į priekį per daug. Mes žinom, kad vidutinė normali grąža yra 10.
Jeigu per 5, 7 ar 10 metų vidutinė grąža tampa 20, tai jau natūralu simbolizuoja šiokį tokį, kaip sakant, išsiveržimą į priekį. Ir tada reikia užduoti klausimą, ta prasme, ar akcijos brango 20% dėl to, kad pelnai didėjo 20%, ekonomika augo daugiau negu kad normaliai, ar tiesiog akcijos pabrango tik dėl to, kad pabrango, kad mes kaip investuotojai jas pirkome ir vis mokėjom daugiau ir daugiau už tą patį pelno eurą, dolerį ar litą. Tai situacija buvo tokia, kad iš esmės pelnai taip stipriai neaugo, jie augo, bet taip stipriai neaugo. Ir nuo 2014 metų vidurio susiklosti tokia situacija, kad akcijos iki šio momento, pasaulio akcijos, jos nenukeliavo niekur. Jos buvo truputį pabrangusios, jos buvo truputį atpigusios, bet iš esmės per 2 metus grąža yra artima nuliui. Tai tiesiog, jeigu jūs ieškot primityvaus rodiklio įsivertinti, ar akcijos dabar yra pigios ar brangios, ar dabar yra geras metas investuoti, tarkim, sekantiem 5 metam ar blogas, tai jūs galite pasižiūrėti, kokia buvo 5 metų grąža. Ir standartiškai geriau yra investuoti tada, kada grąža buvo maža, blogiau investuoti tada, kada grąža didelė. Atrodytų primityviai, nes bet kada nuėję į bet kokį banką, dažniausiai jūs gausit patarimą investuoti ten, kur buvo gera grąža. Mes tikrai žinom, kad yra čia esančių žmonių, kurie investavo prieš 2 metus į biotechnologijų akcijas. Tai buvo viena iš karščiausių temų, ne tik tai Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Ir, kas nežino, tai per paskutinius metus tiesiog 40-50% atpigo. Tai kas per daug užbėga už akių, dažniausiai kažkiek pasikoreguoja. Kitas dalykas, aš labai noriu akcentuoti ir kodėl tai yra svarbu, nes man teko antradienį dalyvauti valstybės konferencijai ir ten susirinkę ekonomistai kažkaip vienbalsiai pasakojo, kad viskas yra gerai. Ekonomika Europoje atsigauna, juda į priekį. Amerikoje, kaip Lukas minėjo, nedarbas irgi super žemas, tai kaip ir viskas gerai, bet žiūrint į kelis indikatorius, vienas iš jų yra čia, situacija atrodo, jinai šiek tiek prastėja. Tai paradoksas. Vilniuje tai aš tikrai tikiuosi, kad jūs manęs nenušvilpsit, bet situacija atrodo gerai. Kranų, aš visada juokaudamas sakydavau, kad galėtų išvesti kranų indeksą Vilniuje. Kad paskaičiuot, kiek yra kranų veikiančių. Ir aš kiek atsimenu, 2007 metais tiek kranų, kiek dabar nebuvo. Tai primityviai paskaičiavus, nebuvo. Gal dabar netgi 2 daugiau. Tai viskas yra gerai, bent jau Vilniuje, ir kaip čia gali būti blogai pasaulyje. Tai vienas iš rodiklių, kuris rodo, kad ekonomikos augimas lėtėja. Tai nereiškia, kad ekonomika smunka, tai reiškia, kad ekonomika auga, bet tas augimo tempas lėtėja. Yra aplenkiantis indikatoriai. Tai aš trumpai pakomentuosiu šitą grafiką. Juoda linija simbolizuoja tą Luko pristatytą aplenkiantį indikatorių, tiesiog istorija ilgesnė, 20 metų. Ir mintis yra labai paprasta. Jeigu linija, ta juoda linija kyla, tai ekonomikos augimo tempas greitėja. Jeigu yra virš 100 ta reikšmė, tai reiškia, ekonomika auga labiau negu kad norma. Tarkim, norma 3, jeigu auga 4%, tai bus virš 100. Jeigu linija smunka, tai reiškia, ekonomikos augimas lėtėja. Žemiau 100 dar nereiškia, kad ekonomika traukiasi. Tai čia yra vienas rodiklis, kitas rodiklis yra melsva zona, tai yra pasaulio akcijų 12 mėnesių pokyčiai. Ir kaip jūs turbūt vizualiai matote, aš koreliacijos koeficientų toje vietoje neskaičiuosiu, kai vizualiai mes matom, kad iš esmės tuo metu, kai ekonomikos augimas greitėja, akcijų grąža jinai irgi didėja arba būna teigiama. Tuo metu, kai ekonomikos augimas lėtėja, akcijų grąža jinai mažėja ir būna neigiama. Tai kas įvyko 2014 metų pradžioje viduryje, pasaulio ekonomikos tas aplenkiantis indikatorius, arba kuris parodo aktyvumą, jisai pradėjo lėtėti ir po truputį smukti. Kaip įdomu sutapo, nežinau, čia specialiai taip gavosi, bet iš esmės nuo to momento pasaulio akcijų grąža pradėjo irgi mažėti. Ir ne per seniausiai tas indikatorius, kaip matom, smuko žemiau 100, tai perėjo į nuosmukį, tas techninis nuosmukis. Pasaulio akcijos per paskutinius 12 mėnesių sugeneravo maždaug -5% grąžą. Tai ar tai yra geras rezultatas, ar tai yra blogas? Minusas visada yra blogai, ypač žmogui, kuris pradeda investuoti, niekada neįtikinsi, kad reikia investuoti, kai yra minusas. Niekada. Pirmą kartą investuojant į žmogų,
niekaip neįtikins jam, kad dabar yra geras metas investuoti, nes kaip aš galiu investuoti, kai yra minusas. Tačiau paradoksalu, dažniausiai situacija, kuri signalizuoja nuosmukį, dažniausiai istoriškai būdavo geresnis metas investuoti negu tada, kai būdavo pakilimas. Nes kaip jau minėjau, po pakilimo, tai yra po vasaros, ateina ruduo ir žiema. Kaip sezoniškai yra ciklai, taip ir finansų rinkoje yra ciklai. Tai vienas dalykas, atsiminkit, nuo 14 prasidėjo tam tikras ekonomikos lėtėjimas, kiek jis tęsis mes nežinom, ar jisai bus didelis tas smukimas ar ne, nežinom, kažkada jisai perauks į atsigavimą, tą mes žinom. Iš lėtėjimo mes pereisim į atsigavimą, čia faktas, tik tai nežinom kada. Kitas labai svarbus dalykas, ir aš tikiuosi iš toliau matysit, šitoj skaidriai pateikiu 3 regionų JAF akcijų, Europos Azijos akcijų ir besivystančių rinkų akcijų. Reiškia grafikus, čia būtų jums kairiai pusėje, kur yra stulpeliai, yra ir linijos, tos linijos nėra taip svarbu, bet svarbu stulpelius matyti, ir dešiniai pusėje yra tų regionų akcijų įvertinimai. Tai vienur pagal P rodiklį, kitur pagal PB rodiklį. Tai dabar esminis dalykas, ką aš noriu jums pasakyti, JAF akcijų rinkoje nuo 2014 metų pradžios pelnai nebeauga. Nebeauga. Taip prasme, kai kur stulpeliai didėjo, tai reiškia, kad pelnų vis daugiau ir daugiau ir daugiau būdavo uždirbama, 2014 metais pasiekė piką ir stabilizavosi. Įmonės uždirba pelną, viskas yra ok, bet jie nebeauga. Europos Azijos akcijose ir besivystančių rinkų akcijose pelnai pikus pasiekė 10-11 metais ir nuo to laiko mažėja. Tai mes iš esmės turim labai didelį išsiskyrimą JAF ekonomika ir JAF įmonės ir viso kito pasaulio įmonės. Ir kas gaunasi, kad JAF iš esmės pelnai nebeauga pagrindė dėl energetikos sektoriaus. Įmonės, kurios, tarkim, išgauna naftą ar dujas, jos pastaruosius metus pusantrų dėl labai stipriai smukusių naftos kainų patyrė gana didelius nuostolius. Tuo tarpu technologinės kompanijos kaip Apple, Google ir panašiai, jos pakankamai stipriai vis dar tempia rinką į priekį. Tai čia vienas dalykas, kas gali ateinant į ketvirtį įvykti, atsigavus naftos kainam, tos energetikos kompanijos, kurios patyrė labai didelius nuostolius, jos gali vėl uždirbti pinigus. Ir iš esmės yra potencialo JAF įmonių pelnam atsitiesti. Su Europos ir besivystančių rinkų akcijomis situacija yra šiek tiek kitokia. Tose rinkose daugiausiai dominuoja tie vadinami senieji sektoriai. Tai yra telekomunikacijos, energetika, finansai. Ir šitiems sektoriam pastarėjai porą metų buvo prasti. Tai tą mes matome iš esmės ir pelnų stulpeliuose. Bet faktas yra toksai, kad pelnai stabilizavosi arba mažėja. Ir iš esmės, kad įmonių akcijų kainos didėtų, ilgainiui turi augti pelnas. Jeigu pelnas neauga, akcijų kainos nekyla. Ir tą jūs galite pamatyti tiesiog sugretinę pelnų stulpelius su akcijų kainomis ir pamatysite, kai pelnai auga, kainos auga, kai pelnai krenta, kainos krenta. Tai kada gali įvykti tas lūžis, kad vėl pelnai pradės augti, iš esmės tas pats ekonomikos aktyvumas turi atsigauti. Tai mes matom labai du vienas kitą patvirtinančius dalykus, tai yra, kai ekonomikos aktyvumas pradėjo lėtėti, iš esmės pelnai jie pradėjo mažėti. Kitas labai svarbus dalykas, ką aš čia noriu akcentuoti, tai yra tas Europos Azijos akcijos, tai yra vidurinis grafikėlis. Mes matom labai keistą situaciją, kai pelnai mažėja, o kainos didėja. Kartais ir tai būna, atrodo ne visiškai logiška, bet kartais ir tai būna. Vienas iš paaiškinimų galėtų būti toksai, kad Europos centrinis bankas, Japonijos centrinis bankas, jie skatina tą vadinamą quantitative easingą daro, supirkinėja obligacijas, meta pinigus į rinką ir tai iš esmės kelia akcijų kainas, nors ir pelnai nedidėja. Bet kas įvyksta, kai akcijų kainos kyla, pelna mažėjant, tos akcijos tampa santykinai brangesnės ir brangesnės. Reiškia, už tą patį pelno eurą mes mokam vis daugiau, brangesnės akcijos reiškia mažesnė grąža ateityje. Čia yra toksai primityvi priklausomybė. Taip trumpai apibendrinant, ką tai privedė,
prie ko privedė mažėjantis ekonomikos aktyvumas, šiek tiek smunkantis pelnai, privedė prie to, kad paskutinius 2 metus, kaip jau minėjau, akcijos jos niekur nenukeliavo. Per tuos 2 metus mes turėjom 3 ganėtinai tokias neblogas korekcijas. Pradžiai buvo apie 10%, tada buvo apie 15% ir paskutinė buvo vos ne 20%. Ir kaip matote, tas pasaulio akcijų grafikėlis, jisai paskutinius 1,5 metų taip kaip kamoliukas nuo laiptų šokinėja pabiškį vis žemyn ir žemyn. Jeigu techniškai kalbant, tai iš esmės yra vadinama lower high tendencija, kai su kiekvienu pakritimu kainos munka vis žemiau, o su kiekvienu atšokimu kainos taip aukštai nebepakyla. Ir vėlgi techniškai kalbant, tai būtų įvardyjama kaip neigiama tendencija. Netgi pagal mūsų timingo strategiją pasaulio akcijos jos irgi iš esmės svyruoja ties neigiama tendencija. Ir dažniausiai tokią situaciją reikėtų interpretuoti tiesiog kaip didesnės rizikos situacija, kad tokiais atvejais dažniausiai įvyksta daugiau blogų dalykų negu gerų ir tos korekcijos jos yra labiau tikėtinos. Bet tik tai neįsigaskite, šitoje vietoje jokių būdų nesakau, kad reikia tikėtis 50% korekcijos. Čia būtų, aš meluočiau taip sakydamas. Tai bet dar kartą pasižiūrėjus į šitą grafiką, mes matom, iš esmės čia yra pateikiamas grafikas nuo 2009 metų kovo mėnesio, tai yra kaip prasidėjo ta vadinama bulių rinka. Jinai trunka jau 7 metus, tai yra labai ilgai, istoriškai tai yra viena iš ilgiausiai trunkančių bulių rinkų. Per tą laikotarpį buvo keli ciklai. Pirmas ciklas truko grubiai 2 metus, kai akcijos labai staigiai padvigubėjo. Tada 2011 metais, kur matot, buvo 24% korekcija. Kas nors atsimena, kas tada įvyko 2011 vidury vasarą? Kas? Graikija, Europa, kas dar? Amerika reitingą prarado. Jo, Amerikai buvo sumažintas pats aukščiausias kredito reitingas 1 laipteliu žemyn. Tuo metu pasaulio akcijos per porą mėnesių smuko 1/4. Tikrai buvo žmonių galvojančių, kad jau prasidėjo, ne tai, kad prasidėjo, bet atsinaujino krizė, nes dar buvo galvojančių apie tai, kad nuo 2009 metų tas atsigavimas yra trumpalaikis ir kad įvyks tas vadinamas double dip scenarijus, reiškia, arba double V scenarijus, kai po trumpalaikio atsigavimo vėl viskas grius žemyn ir bankrutuos visos įmonės. Bet kas yra juokinga, kad netgi JAV praradus patį didžiausią reitingą, akcijos atsitėsi ir po to sekė 3 metai iš esmės stebuklingo augimo. Akcijų kainos per sekančius 3 metus maksimum koregavosi 9%. Taip, aš čia jeigu galėtumėt pasieškoti, jeigu uždėtumėt ant kitos skalės pinigų, centrinio banko pinigų masę, tai arba kiek jie išleidžia pinigų tiem skatinimam, tai vėlgi pamatytume, kad tuo metu, kai skatinimas buvo sustabdytas ir būdavo tos stotelės, po to, kai skatinimą vėl pradėdavo, kainos vėl pradėdavo kilti. Tai va, ir kas pasikeitė 14 metais, iš esmės, užduokim klausimą, kodėl visgi tais 14 metais ta situacija pradėjo keistis. Ogi pagrindinė priežastis greičiausiai galėtų būti ta, kad JAV centrinis bankas pradėjo kalbėti apie tai, kad jie viskas stabdo skatinimą ir pradės kelti palūkanas. Tai iš esmės keičiasi režimas. Jeigu 6 metus finansų rinkos gyveno ant to tokio, kaip sakant, kaip narkomanas ant pastovios dozės, tai pasakė viskas, nebegausi. Ir investuotojai tą suvokė kaip galima grėsmę. Nes jeigu dabar atims iš manęs kasdienę duoną, tai ką aš dabar darysiu? Reiškia, keičiasi režimas, tai sukelia labai daug nežinomybės, tai sukelia nervingumą ir natūralu mes tą matome kainų svyravimuose. Kainų svyravimai jie pasidarė gerokai didesni, su kiekviena kažkokia neigiama naujiena mes matome ganėtinai rimtą korekciją. Rimtą tai aš turiu per dieną, jeigu pakrenta 1, 2, 3%, kas buvo, tai jau yra pakankamai rimta. Tai va, didžiausias klaustukas, iš tikrųjų, ką Lukas pasakojo, jeigu dabar, tarkime, mes vakar turėjom situaciją, išėjo pranešimas, kuriame buvo iš esmės skelbiama apie tai, kad gali būti kels birželį. Tam žinai, kad ekonominiai rodikliai iš esmės jie leidžia kelt palūkanas liktais. Ir kas įvyko, akimirksniu praktiškai visų turto klasių, pradėkim nuo aukso, obligacijų, nekilnojamo turto ir akcijų kainos momentaliai koregavosi.
Tai reiškia, kad investuotojai jie iš esmės vis dar bijo to palūkanų kelimo. Jeigu tai įvyks, tikrai nereikėtų nustebti, kad akcijos trumpam koreguosis. Bet yra kitas labai įdomus dalykas. Kada centriniai bankai pradeda kelti palūkanas, kai mato, kad ekonomika yra stipri. Tai mes turim tokius du juokingus dalykus. Jeigu bus blogai, nekels palūkanų ir toliau skatins. Jeigu bus gerai, kels palūkanas, bet tai ar kainos turi kristi, jeigu viskas yra gerai. Tai kai mes ir turim tokius du scenarius, iš kurių nei vienas nėra super blogas. Tai dėl to aš ir sakau, kad dabartinė, tai kas vyksta paskutinius 1,5 metų, nors ir yra techniškai neigiamai tendencijų, nereikėtų vertinti, kad artėja kažkokia tais pasaulinė krizė, nes burbulų tokių, kokie buvo 2000 ar 2006-2007 metais nėra. Ekonomikoje irgi kaip ir mes jau matom sulėtėjimą, bet tai nėra kažkokia didelė tragedija. Tai tiesiog aš tą vertinčiau labiau kaip tam tikrą stotelę, išsivalymą, situacijos peržiūrėjimą, negu kaip kažkokio tai labai didelio baubo atėjimą. Tai va, pakalbėjom bendrai apie pasaulio akcijas, dabar aš noriu visą tą pasaulį išskaidyti dvi dalis ir pasižiūrėti į išsivyščiusias ir besivystančias. Mėlyna, čia yra 20 metų istorija. Mes iš esmės lyginam, kaip sekėsi per 20-metį vienam regionui prieš kitą. Tai reiškia, kas nugalėjo, kur didesnė grąža buvo. Atsakymas yra toksai, per pastarąjį 20 metų investavusiai į išsivyščiusias rinkas, tai yra tas neįdomias JAV, Vokietija, Šveicarija, UK, Japonija, uždirbo kažkaip daugiau negu kad investavusiai į tas, kur besivysto. Vis dar auga, daugiau potencialo turi, kur visi vadovėliai sako, kad ten grąža tai turėtų būti didesnė, bet per 20 metų faktas toks, kad grąža buvo mažesnė. Aišku, čia aš noriu perspėti, kad jeigu mes paimtume, pavyzdžiui, nuo 2000 metų, žiūrėtume, tai jau biškai kitaip būtų. Jeigu paimtume nuo 90-ų, irgi besivystančiam rinkom buvo šiek tiek geresnis periodas. Bet esmė ne čia, aš norėjau atkreipti jūsų dėmesį, kad viena rinka su kita jos iš esmės turi tam tikrą cikliškumą. Pavyzdžiui, pirmi 5 metai, nuo kažkur 96 iki 2001 metų buvo gerokai prastesni besivystančiom rinkom. Turbūt atsimenat kai kurie, kad buvo tokia Rusijos krizė 98-ais, tuo metu Rusijos akcijos nukrito 90%, kas investavo į Sekundės banką turbūt ir 100% prarado. Buvo Azijos krizė 97 metais. Tuo metu besivystančių rinkų akcijos išgyveno tą tokį blogą periodą. Bet taip pat jos ir atpigo labai stipriai per tą blogą periodą. Ir kas po to sekė? Po to sekė nuo 2001 iki 2007 metų besivystančių rinkų aukso amžius. Kaip pinigai plaukia į tas rinkas, kai kalbos apie Kiniją, Braziliją, Rusiją buvo kasdienis reiškinys, ta prasme, visi, kas investavo, turėjo kažkokią investiciją tose rinkose. Stipriai pabrango per tą laiką, jos tapo pervertintos. Ir dabar nuo 2010 metų iš esmės vėl mes apsivertėm. Vėl besivystančiom rinkom yra blogesnis periodas. Dabar, kaip mes tą dar galim matuoti, mes, kadangi mėgstam grafikus, gal ne visi taip mėgsta kaip mes, bet mes tada juos bandom paaiškinti, tai mes tiesiog galim kaip euro-dolerio kursą išreikšti besivystančių rinkų ir išsivyščiusių rinkų santykį. Tai tiesiog mes imam tos du indeksus, vieną iš kito padalinam, bet jie tiesiog labai gerai parodo tą cikliškumą. Kai kreivė kyla, reiškia besivystančiom rinkom yra geriau, kai kreivė leidžiasi, reiškia besivystančiom rinkom yra blogiau. Tai va, paskutiniai 5 metai besivystančios rinkos pralaimi. Jos, jeigu 2010 metais buvo sąlyginai brangios, tai dabar jos tapo, lyginant su išsivyščiusiomis sąlyginai normaliai įvertintos. Tik tai yra vienas toks klausimas. Bet jūs kiekvienas iš jūsų turbūt atsakytumėte, kodėl ten dabar yra taip blogai. Atsakytumėte. Tai atsakykit. Tik tai žaliavos. Kas dar? Valiuta, žaliavos. Kas nors Turkiją skridot pastaruoju metu? Egipte, kai šiandien negirdėjo, ten lėktuvai dingsta, Bermudų trikampis jau toje atsiras ten. Tai vien žodžiu, kiekvienas mes dabar labai lengvai surastume priežastį, kodėl ten yra blogai investuoti. Tai Lukas irgi nekartą rašė ir kalbėjo apie Kiniją.
paskutinius 2 metus Kinijoje išsipūtė akcijų burbulas, sprogo akcijų burbulas, dabar jau, jeigu negirdėjote, išsipūtė kiaušinių burbulas, aš juokauju, bet realiai žmonės, kurie investavo į akcijas Kinijoje, pradėjo pirkti žaliavas Kinijoje ir kiaušiniai buvo viena žaliava, kuri brango daugiausiai. Tada pirko nekilnojamą turtą, dabar jau nebeįperka to nekilnojamo turto, bet kiniečiai atrodo žiauriai mėgsta gamblinti, tai yra lošti ir iš vienos rinkos eina į kitą, bet esmė tokia, kad visi esam girdėję apie tai, kad Kinijoje yra problemų. Kas negirdėjo, tikrai labai geras McKinsey tyrimas skaičiavo, kiek Kinijoje skola sudaro. Tai šiai dienai Kinijoje skola bendrai valstybės įmonių, žmonių siekia kažkas apie 290% nuo BVP ir tai viršė netgi tą skolą, kurią yra sukaupę amerikiečiai. Ir ta skola išaugo nuo 2008 metų labai stipriai. Ir visi bijo, o kaip jie tą skolą sutvarkys. Ar tai nebus panaši situacija kaip ir 2008 metais Amerikoje ar Europoje. Tai Kinija turi problemų, ekonomika auga nedaug, tik 6% ir tai daug kas kalba, kad klastoja tos duomenys. Naftos kainos, ką dauguma jūsų paminėjo, aišku, dabar jos atsitėsė ir tokiom rinkom kaip Rusija, Brazilija tai yra pliusas, bet jos vis tiek buvo nukritusios nuo 100 iki $30. Ir su krentančiom naftos kainom nukrito rublio kursas labai stipriai, nukrito Brazilijos realų kursas labai stipriai. Iš esmės žaliavas išgaunančių ir eksportuojančių šalių valiutos labai stipriai atpigo, taip pat atpigo ir jų akcijų rinkos. Turkija pastaruoju metu, Lukas iš vis sako, darydamas tyrimą, matau, kad Turkija arba top 3 arba bottom 3 arba top 3, tai jie ten šiaip kažkaip labai šokinėja, bet tikrai teko girdėti turbūt, kad ten ir sprogdinimų Stambule šiokių tokių įvyksta ir politinių neaiškumų. Ta pati Brazilija, didžiausia Brazilijos kompanija Petróleo Brasileiro buvo apkaltinta ten darbuotojai pinigų plovimu, kaina pačios akcijos nukritusi buvo berods 95% nuo piko. Pačios Brazilijos akcijos buvo nukritusios nuo 2008 iki 2015 metų apie 80%. Tai vardinti. Tai viskas ten blogai. Bet jeigu mes sugrįžtume į šitą grafiką ir pasižiūrėtume, kaip sekėsi, kokios temos buvo 2000 metais arba 2001 metais besivystančiose rinkose, tikrai daug tenais rožinių pasakų nerastumėt. Jeigu netingit namo, kai grįšit, pasižiūrėkit, kaip atrodė Azijos krizė 97 metais, kas vyko. Tai ten žmonės ir mašinas degino, ir riaušės buvo, atrodė tikrai blogai. Kai pasižiūri grafiką ir sakai, jo, čia buvo pigu, reikėjo investuoti ir po to matot, pabrango yra viena. Bet kai dabar matai, kad yra pigu ir viskas blogai ir nežinai, kas bus po metų, yra visai kas kita. Tai, bet ką mus moko istorija, kad dažniausiai norėdami uždirbti šiek tiek daugiau, mes turim prisimti riziką ir investuoti ten, kur yra blogai. Nes ilgainiui, išskyrus gal Graikiją, dažniausiai situacija susitvarko ir pagerėja. Mes užaugam aukščiau, į kitą lygį pereinam. Aš nebejoju, kad anksčiau ir vėliau Graikija irgi susitvarkys ir išsivalys, gal tik užtruks ilgiau. Tai norėdami atsakyti, kur mums yra geriau investuoti, mes iš esmės turim užduoti klausimą, o kokius rodiklius mes turim analizuoti, norėdami atsirinkti tas turto klases arba tas akcijų rinkas, kurios ilgainiui mums sugeneruos šiek tiek didesnę grąžą. Tai čia aš pateikiu tokį labai paprastą grafiką, kuriame surašyta daug indikatorių. PE rodiklis, skolos BVP santykis, dividendinis paimingumas, palūkanų normos ir panašiai. Ir tas stulpelis iš esmės parodo, kiek procentų konkrečiai tas rodiklis paaiškina akcijų grąžos ateities. Tai tarkime, pirmas rodiklis yra Case-Shillerio PE rodiklis. Ir žiūrint į ateinančius 10 metų, tas rodiklis grubiai paaiškina 43% grąžos. Tai nepilnai pusė ateities grąžos jisai iš esmės paaiškina. Kitas šalimai rodiklis yra PE 1 metų, po to visi kiti paaiškina grubiai 20% grąžos. Tai reiškia, jeigu imsit, nežinau, pavyzdžiui, 1 metų akcijų pokytį,
ar jisai paaiškina ateinančių metų akcijų pokytį? Nulis. Nieko jis nepaaiškina. Kartais vienai būna, kartais kitaip. Tai va, tai norėdami mes iš esmės turėti kažkokį logišką pagrindą, kokį rodiklį analizuoti, aš turiu visų pirma išsiaiškinti, tai kurie iš jų turi pagrindą prognozuoti ateities grąžą, vadinkim, paaiškinti ateities grąžą. Ir tas rodiklis yra, tarkim, PE. Kas yra PE, tikiuosi dauguma žinot, tai yra akcijos kaina padalinti iš pelno. Kas yra KEIP-as, tai yra išvidurkintas 10 metų PE rodiklis. Šitą rodiklį pristatė dar labai seniai Grahamas, tai yra Buffetto mokytojas, išpopuliarino šitą rodiklį Robertas Schilleris, tai pusiau biškį lietuvių kraujo turintis JAV mokslininkas ir gavęs Nobelio premiją už tai. Tai logika yra ta, kad standartinis PE rodiklis, tas KEIP-as, yra tarp 14-17, kuo jisai mažesnis, tuo akcijos skaitomos pigesnės, kuo jis didesnis, tuo jos yra brangesnės. Na ir per labai ilgą istoriją jisai sviravo tarp 5 ir 45, bet čia JAV rinkai. Tai kai buvo 5 arba 5,6, tai buvo po didžiosios depresijos 32 metais, 45 buvo 2000-aisiais, tai yra prieš dotkomo burbulo sprogimą. Ir pats skaičius jisai iš esmės gali būti interpretuojamas, tai kiek metų užtruks, kol mano padaryta investicija atsipirks. Tai kuo mažiau metų, tuo greičiau atsiperka, tuo kaip ir labiau apsimoka investuoti. Ir jeigu mes dar šiek tiek vienu žingsniu giliau įlysim, tai mes pamatysim, kad iš esmės tas KEIP-o rodiklis, jisai leidžia mums tikėtis, kad tarkim investuojant esant mažesniam rodikliui, mes sugeneruosim šiek tiek didesnę grąžą. Tai va čia tiesiog yra suskirstyta pagal intervalus, vis didesnis rodiklis reiškia vis mažesnę grąžą ateityje. Tai yra imama ateinančių 10 metų vidutinė reali metinė grąža. Tai va, tai kaip ir logika aiški, jeigu norit šiek tiek daugiau pasigilinti, galit pasistudijuoti šitus tyrimus, galit nemokamai internete susirasti. Tai yra tikrai geri tyrimai. Cambria Quantitative Research Global Value Building Trading Model with 10-year KEIP, kur iš esmės analizuoja, kaip tarp 50 skirtingų šalių, naudodami šitus rodiklius, mes galim susidėlioti akcijų portfelį. Aš nesiplėsiu. Ir yra kita dar kompanija, Star Capital Research, tai jie netgi sukūrė modelį, kaip galim prognozuoti ateities grąžą su tam tikra paklaida. Tai va, bet pamirškim tuos tyrimus, pasižiūrėkim, kokia šiai dienai yra situacija, turbūt kas jums visiems labiausiai ir įdomu. Čia yra maždaug 40 šalių, mėlyna spalva ir juoda spalva yra regionai. Tai jeigu žiūrėti pasaulį, pagal šitą rodiklį šiuo metu besivystančių rinkų akcijos yra pigesnės negu išsivyščiusių rinkų. Besivystančių rinkų tas KEIP rodiklis yra, jeigu aš nesuklysiu, kažkas apie 13-14. Viso pasaulio, arba tiksliau išsivyščiusių šalių yra apie 20. Tai 20 jau yra, mes žinom, daugiau negu tas ilgalaikis vidurkis, maždaug 15. Tai bendrai pasaulio akcijos galim traktuoti, kad yra šiek tiek pervertintos lyginant istoriškai, bet dar yra kitas niuansas, kad šiuo metu palūkanos yra gerokai mažesnės ir infliacija yra mažesnė negu buvo istoriškai, tai gal tas yra normalu. Bet esmė tokia, besivystančių rinko akcijos, kuriuom paskutiniai metai matėm buvo prasti, jos yra pigesnės. Jeigu žiūrėti besivystančias rinkas kaip regioną, tai Europos besivystančios rinkos yra, tas pirmas juodas stulpelis yra pačios pigiausios. Tada eina berods besivystanti Amerika, tai yra Latino Amerika ir besivystanti Azija. Tarp išsivyščiusio pasaulio realiai Europos regionas yra pigiausias, lyginant su, tarkim, Azija ir Šiaurės Amerika. Tai dabar teoriškai, jeigu mes žinom, kad maždaug 15% pasaulio akcijų krepšelio nukeliauja į besivystančias rinkas ir 85 nukeliauja į išsivyščiusias, tai žinodami, kad, tarkim, tos besivystančių rinkų akcijos yra pigios, jūs galite sąlyginai didinti svorį tų akcijų. Tarkim, investuoti 20-30%, tiesiog taip bandydami pasinaudoti tuo pigumu. Dabar, jeigu jūs norite atrinkinėti atskirą šalis, tai aš tiesiog jūs klausykit, aš pavardinsiu, nes jūs gali būti čia tiesiog nematot. Rusija, Brazilija, Čekija, Lenkija, Vengrija, Turkija, Ispanija, Portugalija, Norvegija, Italija. Jo.
Tai yra šalis, kurios šiuo metu pagal KEIP rodiklį yra pigiausios. Dabar, į kurias jūs taip užsimerkėt, drąsiai investuotumėt? Rusija. Užsimerkė. Kiek žmonių investavusi į Rusiją yra, atsimenat, vienas. Tai va čia ir labai gerai parodo. Rusija, aš pamatysit, jinai turi savų problemų, jūs žinot, kokių problemų jinai turi visų pirma. Galbūt netgi yra žmonių, kurie pasakė, kad iš principo į Rusiją aš neinvestuosiu, nes ten politikas blogas, šalis supuvus ir nieko ten gero niekada nebus. Ir galbūt jis būtų teisus. Bet esmė tokia, kad visos to šalis turi savų problemų. Rusija, Brazilija jau paminėjau, Turkija paminėjau, tokia šalis kaip Portugalija, Ispanija ir Italija, tai atsimenat, buvo toks terminas PIGS, paršiukai, kur realiai nedarbas labai didelis, ekonomika neauga, skolos išaugusios, visur ten yra problemų ir investuoti pakankamai atrodo nelogiška. Nes tikrai geriau investuoti į JAF rinką, kur Apple, Google pelnus augina po 20% kasmet ir ten viskas yra ok. Bet aš kaip vėl dar kartą grįšiu, kad jeigu norite ilgainiui uždirbti šiek tiek daugiau negu pasaulio akcijų krepšelis, iš esmės pagal tyrimus išvada yra tokia, kad reikėtų pastoviai investuoti ten, kur yra pigiau. Ir pigiau dabar yra šitam regione, kur tikrai dalis šalių gal niekada nesigaus, bet kita dalis laikui bėgant, situacija susitvarkius, tikėtina, kad atsigaus labiau. Dabar prie brangių šalių. Pažiūrėkime, Danija, Airija, JAF, Japonija, Filipinai, Meksika, Zelandija, Šveicarija. Tai pati brangiausia rinka pagal KEIP yra Danija, rodiklis 35, tai iš principo investuojant jums reikėtų laukti 35 metus, kad investicija atsipirktų. Rusijoje teoriškai jums reikėtų laukti 5 metus, bet gal dalį pelno ten kažkas pasiims ir reikės laukti ilgiau, bet vis tiek trumpiau negu 35 metus. Tai va, tai čia pagal vieną rodiklį ir patarimas niekada nepirkit vienos rinkos. Ta prasme, jeigu dabar sėdit klausot, Artūras sako, Rusija labai pigi, reikia investuoti ten, kur pigu, tai va, turiu ten X pinigų ir nusipirksiu Rusijos akcijų. Gink Dieve, nedarykit taip, kaip niekada nepirkit vienos įmonės akcijos. Šiaip rekomendacija yra minimum 10. Minimum 10 akcijų, minimum 10 akcijų rinkų. Taip jūs išvengsite, jeigu iš tų 10 2 visiškai užsilenks. Jūs prarasit 20%, kas dar, sakykime, nebus taip skausminga, bet iš tų likusių 8 galbūt 3-4 atsities taip stipriai, kad kompensuos tą nuostolį, kurį jūs patyrėt. Tai kaip nepirkit vienos akcijos, taip nepirkit vienos akcijų rinkos. Dabar, kad įsivaizduotumėt, kokia tarp jų, kokia takoskyra yra didelė. Čia yra paimtos 3 brangiausios akcijų rinkos ir 3 pigiausios. Ir kas su jų indeksais įvyko per 5 metus. Brangios rinkos, tos, kurios šiuo metu yra brangios, jos natūralu pabrango ir per 5 metus pabrango apie 70%, praktiškai identiškai visos. Tos, kurios šiuo metu yra pigios, per paskutinius 5 metus atpigo apie 40-50%. Tai dabar, aišku, paklausiu, tai kurį krepšelį geriau pirkti? Ta viršutinė ar apatinė? Čia galim apklausą padaryti, gal pastatom pinigus visgi galiausiai. Ta prasme, kad metam į priekį žiūrint, jeigu žiūrit, tarkim, pusę metų į priekį, metam į priekį, tai be abejo geriau vadovautis Luko pristatytų momentumų, to vadinamų inertiškumu, nes trumpų laikotarpių ta inercija jinai linkusi išsilaikyti, bet reikia turėti be abejo tą pasitraukimo kažkokį tai signalą. Nes tos rinkos, kurios daugiau pabrangsta, jos ateityje ir pasikoreguoja daugiau. Tos rinkos, kurios šiuo metu yra pigios, jos gali būti pigios dar metus, gal 2, gal 7, nieks nežino, bet jeigu jūs turite aiškę strategiją ir pastoviai investuojate ten, kur pigu, tai ilgainiui jūs sugeneruotumėte didesnę grąžą pirkdami tą apatinį krepšelį. Bet skirtumas yra toksai plus 70 ir minus 50. Drastiškas skirtumas, visi suprantam, kad Brazilijai ir Rusijai akcijos pigios, bet kad suvoktumėt, kaip kainos atsitėse, jeigu jos atsitėse, tai nuo metų pradžios Brazilijos akcijos šoko 35%. Rusijos akcijos apie 20%. Tai tas atšokimas čia jisai yra, jisai matosi, bet jisai vizualiai netrodo toks didelis. Bet tiesiog, kad suvoktumėt, jeigu viskas susitvarko, tas kainos kilimas jisai yra pakankamai didelis.
Dar vienas rodiklis, pagal kurį mes analizuojam, tai yra price to book arba kainos ir buhalterinės vertės santykis. Iš esmės, jisai parodo labai panašią situaciją. Pati pigiausia rinka yra besivystančios Europos akcijos. Tarp šalių tai būtų, matytume, Graikija. Kas nori Graikiją investuoti? Rusija antroje vietoje, Kinija, Austrija, Koreja, Italija, Singapūras, Japonija, Lenkija, Vengrija, Čekija. Tai dalis šalių kartojasi, dalis šalių nesikartoja. Tarp brangiausių šalių mes matome Indoneziją, Daniją, JAV, Meksiką, Airiją, Indiją. Tai irgi dalis šalių kartojasi, dalis ne, bet čia yra natūralu. Paėmę du skirtingus rodiklius, mes be abejo niekada negausim to pačio sąrašo, bet iš esmės, jeigu žiūrėti tą pigumą, brangumą, tai tendencija labai aiški. Išsivystęs pasaulis brangesnis, besivystantis pigesnis, besivystančiam Europos akcijos pigesnės, kitų regionų yra brangesnės. Tai šitoj vietoj tiesiog vėlgi daug kas klausia maždaug, tai dabar jeigu Rusijos akcijos yra pigios, tai aš čia perku ir po metų džiaugiuosi dvigubais pelnais. Būkim, kaip sakant, teisūs, tai gali tai būti, bet gali ir nebūti. Ir didžiausia rizika, ką jūs galite padaryti, tai yra nusipirkti, kaip minėjau, už 100% vieną rinką. Ir jeigu jums pasiseks, jūs džiaugsitės, bet jūs tada įbrisite į tokį azartinį lošimą, kad bandysite antrą kartą ir kažkurį kartą jums nebepasiseks. Tai dėl to aš ir sakau, jeigu jūs žinot, kad jūs galite į akcijas investuoti 50% portfelio, tarkim, jūsų rizikos tolerancija, tikslai tą leidžia, ir tada tą 50% jūs galite šiek tiek, vadinkim, paturbinti, investuodami dalį to portfelio į jau tas pigesnės rinkas, bet, sakau, niekada nedarykite tos klaidos ir nepirkite Graikijos ir Rusijos akcijas. Čia būtų pats geriausias portfelis dabar, bet, kaip sakiau, yra pakankamai rizikinga. Kitas variantas yra tiesiog skaidytas proporcijas tarp regionų, tai tiesiog didinti proporciją tuose regionuose, kurie yra pigesni, ir mažinti proporciją tuose regionuose, kurie yra brangesni. Tai visą pranešimą aš norėčiau tiesiog baigti akcentuodamas porą esminių dalykų. Pirmas, tai 2009 metais prasidėjęs pasaulio akcijų kainų augimas, jisai iš esmės matėm išsikvėpė. Išsikvėpė dėl kelių priežasčių, tai yra dėl lėtėjančio ekonomikos augimo ir dėl nebeaugančių pelnų. Kaip minėjau, pats svarbiausias ingredientas ilgainiui akcijų uždarbiui yra augantis pelnas. Jeigu jis neaugs, akcijų kainos irgi neaugs. Tačiau tikėtis 2008 metų lygio krizės būtų, mano manimu, nelogiška dėl dviejų priežasčių. Pirmas, tai vienas dalykas, mes neturim tokių burbulų, kaip buvo 2007 metais, kai buvo paskolos dalinamos į kairę į dešinę žmonėms be pajamų, be darbo, be turto, kad jisai pirktų būstą. Taip, bet tokio lygio, kaip kad buvo, kai buvo pakuojama, pardavinėjama masiškai, dabar nėra. Taip, bet palyginkit, kokia yra automobilių paskolos dalis ir mortgage. Kaip sakėt? Nekilnojamo turto rinka yra 10 trilijonų. Buvo. Ja. Tai dabar polbiškai grįžta, bet tokio masto, kaip kad buvo, kai viską pakuodavo ir pardavinėdavo, dar nėra. Ir kitas dalykas, turbūt labai svarbus dalykas, tai kad visi matė, kas įvyko 2008 metais. Tai prasme, politikai matė, centrinių bankų vadovai matė ir yra ta frazė all it takes, tai yra daryti viską, ko reikia, kad ta krizė nepasikartotų ir kad tie nuostoliai nebūtų tokie dideli tiek ekonomikai ir natūralu akcijų rinkai. Tai aišku, yra paradoksas, jeigu visi, supranta, kad centriniai bankai darys viską, ką reikia, tai gal rizikuojam be proto ir tai gali sukurti tam tikrą burbulą. Tai aš manau, didžiausia rizika yra tos super žemos palūkanos, kurios iš esmės iškreipia investuotojų elgesį. Pavyzdžiui, pastaruoju metu, per paskutinius porą metų, labai daug pinigų priplaukė į tas vadinamas high yield obligacijas, apie kurias mes praeitą kartą šnekėjom. Ir kai jau yra skolinama super rizikingom įmonėm su vos 1-2% didesnėm palūkanom, negu kad skolinasi vyriausybė, tai jau šiek tiek iškreipia tą situaciją,
Bet o ką daryti investuotojui, kuriam reikia grąžos? Jis natūralu, jis eina, ieško to uždarbio. Tai va, tai vienas iš tos rizikos yra tai, kad apskritai visas turtas pabrangs akcijos, nekilnojamas turtas, obligacijos ir ką tai reiškia mažesnė grąža ateityje. Akcijų grąža mažesnė galbūt ateityje, tų pačių obligacijų grąža vienareikšmiškai bus mažesnė ateityje, ją lengva labai paskaičiuoti. Aš kaip sakau, skolinat Vokietijai 10 metų, kiek gaunat? 10 metų negaunat minusą. Gaunat 0,3 metinių, tarkim. Gal 0,5%, bet netoli nulio. O kokia infliacija Europoje yra dabar? Nu, tai kaip sako, kad nėra, bet yra. Nu tai žiūrint, kaip jūs gyvenat, jeigu jūs jo, kaip Lukas sakė, tik kalafiorais minta, tai labai didelė infliacija. Bet jeigu jūs važinės automobiliu ir aš kiek žinau, kūras atpigo, tai, pavyzdžiui, atlyginimas atpigo. Jo, čia didelė diskusija, bet iš esmės, jeigu, pavyzdžiui, imkim pavyzdį, paskutinius 3 metus infliacija buvo kokie 3%, tarkim, atlyginimai augo 5%. Tai šito mes kaip ir nepastebėjome, ne? Bet didėjo jie. Nu, nežinau, kaip kam, bet statistika yra tokia, kad atlyginimai vidutiniai augo. Bet tiesiog aš noriu pabrėžti tai, kad žiūrint bendrai, tai šiuo metu tokių didelių, nes kada įvyksta super didelė krizė, kai yra super didelis kažkoks išsipūtęs burbulas. Tai turbūt didžiausias burbulas buvo biotechnologijų sektoriui, kuris jau sprogo, kainos smuko apie 40%, bet bendrai kitur tokių didelių, super didelių burbulų nėra. Problemų yra Trumpas, Brexitas, Kinija, palūkanų kėlimas, visa tai gali tam tikrą korekciją iššaukti. Jeigu viskas vienu metu įvyksta ir blogai įvyksta, tai faktas, korekcija gali būti. Bet bendrai tokių didelių burbulų, kur veiktų iracionalumas, kol kas dar nesimato. Ir jeigu pasaulio ekonomika sugrįžta į spartesnio augimo tą režimą, tai tos pigios rinkos, kai mes jau matėm, jos atsigauna labiau negu tos, kurios yra brangios. Tai čia tiesiog trumpai tiek, o šiaip dėkui už dėmesį ir susitiksim kitais kartais.